Taip, ko čia tai. Tony, that's Delgado in the alley. She's got company. Move, now, move! Sir Anthony, I gotta get out of town. I'm not stopping you. Stebėjai kaip šuo nori alaus. Žiauriai, žiauriai buškiui patinka alus. Žiauriai, žiauriai buškiui patinka alus. Kartą paragavęs negali sustoti. Tai kur, ko alaus negeri, ką? Bučkį, ką? Eik alaus gerti. Eik alaus gerti. Kur alaus? Ką, bučkį, žiūrėk? Kaip alaus bėga. O dieve. We hit her.